Sveiki visi, jūs žiūrite apžvalgų kanalą LY12LT ir šiame video naujas siuntinukas, naujas išpakavimas, nauja apžvalga. Čia turėtų būti 150 ampervalandžių akumuliatorius, apžvalgoje mes patikrinsim, kiek realiai jis turi tų ampervalandžių. Šis siuntinukas atvyko iš Vokietijos, užsakytas iš AliExpress internetinės parduotuvės. Nuorodą į jį paliksiu po video aprašyme, kaip visada. Taigi negaiškim ir išpakuokim. Akumuliatorius, matom, buvo įpakuotas į tokį paminkštinimą. Akumuliatorius buvo užsakytas su įkrovikliu. Štai tokį, matom, įdėjo pardavėjas įkroviklį. Čia yra ekraniukas, kažką rašo, vėliau pasižiūrėsim. Rašo, kad tai yra 20 amperų įkroviklis. Pagal jo svorį, kad jis kraus 20 amperų srovę akumuliatorių, labai mažai tikėtina. Su visais laidais sveria 369 gramai. Esu daręs 20 amperų įkroviklio apžvalgą ličio geležies fosfato akumuliatoriams. Tą apžvalgą rasit štai čia ant į raidelės paspaudę. Tai ten įkroviklis kiek ant jo rašo, praktiškai tiek ir išduoda. Na ir žiūrim toliau, ką čia turim. Na štai pats akumuliatorius. Matom parašyta, kada jisai surinktas. Ir čia matom visas techninės jo savybės. Pažiūrėkim dabar šio akumuliatoriaus gabaritus. Jo ilgis yra 33 cm. Aukštis 22 cm. Na, o plotis apie 17 cm. Dėl įdomumo pasižiūrėsim, kiek iš tikrųjų sveria šis akumuliatorius. Na, svarstyklės užfiksavo 13,9 kg. Na, šis akumuliatorius, kaip matom, neturi jokio ekranėlio, tai orientuotis, kiek jame liko procentų, užsisakiau štai tokį ekranėlį. Jis yra waterproof, reiškia atsparus vandeniui. Manau, aš jį kažkur čia pridėsiu ir kai reikės, pasitikrinsiu, kiek jame yra likę procentų. Ekranėlis, kaip matom, yra spalvotas. Yra tokių ekranėlių pirkti ir nespalvotų. Beje, nuorodą į šį ekranėlį paliksiu po video aprašyme. Kam įdomu, galėsit paspausti, pasiskaitinėti, pasižiūrinėti. Taip, matom, ekranėlis rašo, kad dabar yra 13,1 volto. Pasižiūrėkim, kiek testeris rodo. Na, testeris rodo panašiai 13,15 volto, kad yra šiuo metu šis akumuliatorius. Šiuo metu jau yra atsiradę tokių akumuliatorių ir su integruotu ekraniuku. Pas šį pardavėją šiai dienai pasirinkime yra tokių akumuliatorių tiek be ekraniuko, tiek su ekraniuku. Su ekraniuku, aišku, yra brangesni tie akumuliatoriai. Nuorodą į tokius akumuliatorius tiek su ekraniuku, tiek be ekraniuko paliksiu po video aprašyme. Galėsit pasispausti, pasiskaitinėti, pasižiūrinėti. Taip, dabar patikrinsim su štai šia elektroninė apkrova, kokios šio įkroviklio galimybės. Pažiūrėsim, kiek jis srovės atiduoda. Beje, apie šią elektroninę apkrovą, kam įdomu, yra taip pat apžvalga. Nuorodą rasit į tą apžvalgą. Štai čia ant į raidelės paspaudę. Taip pat nuorodą į šią elektroninę apkrovą paliksiu po video aprašyme. Na ką, pajungiam įkroviklį prie elektroninės apkrovos. Ir mėginkime jį apkrauti. Pasižiūrėkim, kiek srovės jis atiduoda. Šešis amperus, matom, atiduoda. Bandykim dar didinti apkrovą. Ir padidinus apkrovą daugiau nei 6 amperai, sudirbo apsauga ir įkroviklis išsijungė. Pajungiau dabar krovimo gnybtus tiesiai prie akumuliatoriaus ir pajungiam šį akumuliatorių įkraudinėti. Na ir pasižiūrėkim su srovės matavimo replėm, kiek srovės šiuo metu atiduodama į akumuliatorių. Matom, rodo 6,5 ampero srovės kažkur teka į akumuliatorių. Na, su šiuo įkrovikliu, kuris buvo komplektacijoje, kad labai greit mum pakraus šį akumuliatorių, taip nebus. Dabar mes šį akumuliatorių įkraukim
iki 100% ir po to su elektronine apkrova pasižiūrėsim, kokia reali jo talpa. Dabar matom per termovizorių, kaip stipriai šyla įkroviklis, kuris buvo prie akumuliatoriaus. Matom šiek tiek virš 30 laipsnių. Galima sakyti, vėsus tas įkroviklis, stipriai nekaista. Na ir dabar pereisim prie įdomiosios dalies. Patikrinsim šio akumuliatoriaus realią talpą. Įkroviau jį pilnai, kol išsijungė įkrovimas. Šios elektroninės apkrovos pagalba bus apkraunamas šis akumuliatorius. Ir čia parašys, kiekgi tų ampervalandžių šis akumuliatorius atidavė. Čia, kur AH, rašys ampervalandės. Viskas bus fiksuojama į veiksmo kamerą timelapse režime. Taigi negaiškim ir einam prie testo. Jungiam elektroninę apkrovą. Akumuliatorius, matom, rašo 13,5 volto. Na ir dabar apkraukim šį akumuliatorių. Elektroninė apkrova testeris nunulintas. Matom, čia visur buvo nuliai. Na štai, apkrautas akumuliatorius 10 amperų. Pajungiam veiksmo kamerą. Ir pasižiūrėsim, koksgi bus tas rezultatas. Testas bus ilgas, na, o jūs pamatysit viską akimirksniu. Žiūrim testo rezultatus. Baigė testuoti akumuliatoriaus talpumą ir matom, koks rezultatas. Iš šio akumuliatoriaus mes išgavom 100 ampervalandžių talpą. Taigi pardavėjas deklaruoja, kad yra 150 ampervalandžių. Testo metu mes pamatėm, kad yra 100 ampervalandžių. Beje, pasižiūrėjau timelapse įrašą, prie kokios įtampos sudirbo apsauga, prie kokios įtampos išsijungė akumuliatorius. Tai paskutinė įtampa, kurią užfiksavo veiksmo kamera, buvo 10,6 volto. Tai va toks tas akumuliatorius, tokia jo reali talpa. Kam patiko šis video, spaudžiam laikus, taip pat paprenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki kito karto. Iki. Thank you.